Būtent ankstyvą rytą šio lėktuvo nusileidimas matomas dabar dešiniajame ekrano kampe, iš tiesų turbūt vienas ryškiausių šiuo metu turimų vaizdo įrašų atspindinčių aviakatastrofos mastą. Ir dūmai kyla virš miesto, jie buvo matomi net kitoje Tūkstantmečio gatvės pusėje, nuo Lazdynų rajono pusės. Gyvenamojo namo netoli Vilniaus oro uosto nukrito lėktuvas. Įvykio vietoje kilo gaisras, ant kojų sukeltos visos operatyvinės tarnybos. Incidentas įvyko apie 5:28 min.